When I read the New Testament, specifically the Gospels, Kai aš skaitau Naująjį Testamentą ir būtent Evangelijas, I am always amazed how Jesus encounters people. mane visada stebina, kaip Jėzus susitinka su žmonėmis. Everywhere he walks, there's crowds all around him. Visur, kuris benueitų, jį seka minios. And people come to him, they're hurting, Žmonės ateina pas jį labai They dažnai need a sužeisti, jiems reikia he išgydyti. touches them, Jis prisiliečia prie they jų walk away changed. ir jie nueina pasikeitę. 5,000 people hanging out, they're hungry, 5,000 žmonių susirenka, jie visi takes a couple išalkę. fish, little bread, Jėzus paima keletą žuvelių, duonos and he feeds them all. ir pamaitina su jais visą minią. He has words of wisdom, Jis turi išminties žodžius, words that are truth for eternity. žodžius, kurie yra tiesa visoje And I amžinybėje. think, Jesus, why can't I encounter you like that? Ir galvoju, kodėl, Jėzau, aš negaliu su tavim susitikti tokiu būdu. Why can't I walk today, 2009, Kodėl aš negaliu šiandien, 2009 and just metais, have you here with my side, right by my side, turėti tave šalia savęs, tiesiog būti šalia tavęs, understand who you are, suvokti, kas tu walk in esi, your presence? vaikščioti tavo buvime. And so I have something for you today. Aš turiu kažką jums You can parodyti. do that. Jūs galite padaryti. Here's Jesus. Štai Jėzus. This is summertime Jesus. Tai yra vasarinis Jėzus. He's got his bathing suit on. Jis turi čia As you can see, he's maldamuką. very muscular from all his carpentry work. Matot, jis labai raumeningas nuo viso And the darbo su amazing medžiu. thing about this Jesus Jis yra tikras įdomus dalykas. is you Jau can ask him questions. gali turėti Say, klausimą. Jesus, give me give me truth that is eternal. Sakyti, Jėzau, duok man tiesą, kuri bus amžina. 12:31. Love your neighbor as yourself. Mylėk savo artimą kaip save patį. Isn't that great? Ar tai See, nuostabu? now I can walk with Jesus Dabar gali atsiliesti. and I can ask questions. Užduot galiu jam klausimą. Help me understand who you are. Jėzau, kas tu toks? John 15:5. Jono I am the 15:5. vine, you are the branches. Aš If a esu man vynmedis. remains in me and I in him, you Jūs will bear much šaknis. fruit. Apart from me, you can do nothing. Jeigu jūs pasiliksit manyje, aš pasiliksiu jumise, be manęs jūs nieko negalit nuveikti. And yes, it's a simple toy, Aišku, tai yra žaislas, but it still speaks truth. jis visgi kalba tiesą. And this is the kind of Christ I want to encounter today. Aš noriu susitikti su Kristumi. This is the kind of Christ that I want to encounter every day. Kristus, su kuriuo aš noriu susitikti See, there's kiekvieną dieną. this great verse in Hebrews 13. Abrahamas 13 skyriuje yra nuostabi eilutė. It says, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Tai yra pasakyta, Jėzus Kristus yra tas pats vakar, šiandien ir per amžius. What the author of Hebrews here is communicating. Ir laiško Hebrajams autorius kalba He's speaking of yesterday when Jesus walked on the earth. apie vakar, tomis dienomis, kada When Jėzus people vaikščiojo čia žemėje. literally touched him. Kada žmonės tiesiogiai They galėjo tiesiog spoke with him įkvėpęs, face to face. kalbėjosi su juo, matė į akis į akį. The today is literally even today. Bet šiandien, netgi šiandien, The author tą dieną, of the Hebrews here Hebrajams laiško is talking autorius about sako, after Jesus ascended to heaven. netgi po to, kai Jėzus jau buvo He's žengęs į still the dangų, same today as he was when he walked on earth. jis vis tiek yra tas pats, Amen. kaip ir And his tada, kai words vaikščiojo are čia eternal. žemėje. Ir jo žodžiai yra They'll go amžini. forever. Jie niekada And nesibaigs. what we can gain from this is the same God the same God of yesterday, Ir ką mes galim suprasti, kad tas pats Dievas, kuris veikia vakar, the same way people encountered Jesus back then, ir kaip žmonės susitiko su juo tada, tomis it's the dienomis, same way we today here can encounter him today. yra tas pats Jėzus, tas pats Dievas, su kuriuo mes susitinkam šiandien čia. I mean, honestly, how many wouldn't want that? Kas iš jūsų to nenorėtų? My hope today is that you encounter him that way. Mano viltis yra, kad tu būtent taip su juo We're susitiksi. going to look at a couple stories of Jesus. Pažiūrėsime keletą istorijų. I love Jesus. Aš myliu I Jėzų. really do. Aš tikrai myliu But Jėzų. sometimes he confuses me. Bet kartais aš tiesiog taip paprastai pasakius, He says all these great atneša things, but I tokį don't know how to live them sumišimą. out. Jis sako nuostabius dalykus, bet kai man reikia juos įgyvendinti, arba jais gyventi man sunku. Maybe today you come and you're curious about who he is. Gal tu atėjai čia ir tu smalsus esi, nori sužinoti daugiau apie jį. There's this great story in Luke 19. Luko 19 skyriuje yra And nuostabiai Lukas. it's about a little man named Zacchaeus. Tai istorija yra apie vyrą, kurio vardas yra And a Zachiejus. couple things we know about him is one, he is small. Vieną dalyką, ką mes žinom apie jis, yra He's toks, kaip Saulis.
And the crowd is there. Ten minia visas susirinkus. Told you I'd use you as an illustration. I think he was smaller. Yeah. And let's just pretend the Saul is Zacchaeus. Įsivaizduokim, kad Saulis yra And the crowd Zachiejus. is in front of him. And he's trying. Ir jis bando žiūrėti. He's jumping up and down. This is great. It's like puppet, man. This is great. And he's trying to figure out who is this guy? Ir galvoju, kas jis toks yra? I want to see him. Aš noriu jį pamatyti. I've heard about him. Aš girdėjau apie jį. But I can't see who he Bet is. aš negaliu jo matyti. And so Zacchaeus runs, and he runs to this little sycamore tree. Ir Zachiejus bėga, jis atbėga prie vieno medžio. Verses 3 and 4 say this. Jis įlipo į šilkmetį. He wanted to see who Jesus was, and being a short man, he could not because of the crowd. And so he ran ahead and he climbed a sycamore fig tree, and since Jesus was coming in that direction. Jis troško pamatyti Jėzų, kas jis esąs, bet negalėjo per minią, nes buvo žemo ūgio. Zachiejus užbėgo priekin ir lipo į šilkmedį, kad galėtų jį pamatyti, nes jis turėjo ten praeiti. The crowd is preventing him from finding out who Jesus is. Visa ta minia trukdo jam pamatyti, kas yra Jėzus. This is a great analogy for life, right there. Ir netgi gyvenime galim panaudoti kaip analogiją. How many of us let the worries of the world prevent us from seeing who Jesus really is? Kaip dažnai mums pasaulio rūpesčiai ir visas pasaulis trukdo mums pamatyti, kas yra Jėzus. How many of you worried at least once this week? Kas iš jūsų jaudinatės, rūpinatės kažko bent vieną kartą šią And savaitę? our worry clouds us. It makes it foggy. Mūsų rūpesčiai, mūsų tas susirūpinimas dažnai tiesiog kaip debesis virš galvos. And literally when that happens, we don't see Jesus for who he is. Ir kai mes tokiam dalykai gyvenam, mes nelabai matom, kas iš tikrųjų See, Jėzus yra. I admire this little man. Aš tiesiog geriuosi iš to žemo ūgio žmogumi. Jis užlipa į He medį, gets up so he can look down. He sees the crowd. jis užlipa, jis mato visą minią, jis gali iš viršaus He pažiūrėti. finally gets the picture of who he is physically. Ir galiausiai pamato tiesiog fiziškai, kas jis yra. And Jesus comes to the tree. Jėzus ateina prie And to he looks medžio. up at Zacchaeus, up in the tree. Jis pažiūri Zachiejų į medį. And this is so significant here. Ir čia labai reikšmingai. He's a rich man, Jis labai turtingas žmogus, but he's made his money on the backs of people. bet jis užsidirbo nesąžiningai tos He's the pinigus. chief tax collector. Jis yra vyriausiasis The muitininkas. crowd hates him. Visa minia nekenčia The jo. crowd, part of the crowd being in front of him, Didžioji dalis tos minios, kuri buvo prieš jį, they didn't like him. jie visai We don't want nepatiko. him to see Jesus. Mes nenorim, This kad guy's jis taking matytų our Jėzų. money all the Jis time. išsidirbinėja pinigus iš mūsų, nesąžiningai. And Jesus comes to Zacchaeus in the tree. Ir Jėzus ateina pas prie Zachiejaus tame And he medyje. says, come down. Sako, Zachiejau, lip žemę. I'm going to your house today. Aš noriu pas tave vakarieniauti. But then all of a sudden the crowd, Bet po to visa minia, they grumble. jie pradeda murmėti. Why him? Kodėl jį He's a išsirinko? sinner. Jis nusidėjo. Don't you know this is the guy who messes us over? Ar tu nežinai, kad jisai nesąžiningai iš mūsų pinigus This is ima? the guy who takes our money. Jisai plėšia iš mūsų pinigus. This is the guy who's mean to us. Tai žmogus, kuris mums yra Why are you tiesiog going to žiaurus. his house? Kodėl tu eini pas jį namus? You ever been like that with other people? Ar tu kada nors taip elgeisi su kitais žmonėmis? With Jesus, why them? Jėzau, kodėl tu jį pasirinkai? They don't deserve you. Jis nenusipelnė to. I am so much better. Aš esu daug geresnis. I'm really humble, aren't I? Aš tikrai nuolankus, argi ne? And Jesus says something very, very significant. Ir Jėzus pasako kažką labai tokio svarbaus. Verse 10. 10 eilutė. For the Son of Man did not come to seek and save, did come to seek and save what was lost. Jis sako, juk žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti, kas buvo pražuvę. How many of you ever lost your keys? Kas esate iš jūsų raktus kartą pametę? Right away, grumble and look on all of your faces. Iš karto toks veidas jūsų pasikeitė vien nuo tų prisiminimų. When we go into our house every day, Kai mes einame namus we unlock the door. mes atsirakinam Whoever duris. has the key, quick left. Kas, Quick left. Take a quick left if you go into the door. kai eini namus, tiesiog paimi tos atsirakini, paskui mes pasukame There's this kairę. little jar, you put all the keys in. Ir ten yra toks uzbonėlis, mes į ją dedam visus raktus. That's the place where the keys go. O ten raktus reikia padėti. Now, if they're not there, Ir jeigu ten nėra, I get a little frustrated. mane tai pradeda nervinti. Sophie, you know where the keys are? Sofija, žinai, kur raktai? They should be in the pot. Turėtų būti uzbonėlyje. They're not here. Jų čia nėra. My voice goes up and up and up. Balsas tik kyla. More tension, more anger. Daugiau įtampos.